Mėnesį Azovstalio požemiuose ginant Mariupolį. 74 RB rūkė padnelė. Po to 5 mėnesiai rusų nelaisvėje. Ir dar po 3 mėnesių, kai buvo iškeisti. Jau niekada nebūsime tokie, kokie buvome. Ir ne tiek dėl mūšių, kiek dėl nelaisvės, kai valandų valandas liepdavo tik stovėti. Buvo visko, ir kankinimų, ir spaudimo. Ir kai buvo iškeistas kartu su dar keliais šimtais karių, buvau daržovė. Sergejus pasakoja, kad nelaisvė jį sužlugdė psichologiškai. Nelaisvėje svajojau gurkštelėti kavos ar suvalgyti gabaliuką šokolado. Kai mus iškeitė, paragavau kavos ir nebuvo jokios emocijos. Iš 5000 Azovo pulko Mariupolio gynėjų liko mažiau nei pusė. Apsuptyje jie praleido 3 mėnesius. Apsuptas, bet nepalauštas. Dmitro buvo atsakingas už karių motivaciją ir, sako, jos netrūko. Mums trukdė tik nuolatinis aviacijos apšaudymas, per dieną 20-30 aviacijos smūgių. O atsakyti lėktuvams, sako, neturėjo kuo. 9-aukštis po vieno smūgio buvo visiškai sugriautas. Tai galinga. Kai pamačiau, tai buvo oho ir pasidarė šiek tiek baisu. Rusijos kariai jau po mūšio aprodo vietas, kur buvo įsikūrę Azovstalio gynėjai. Jie vakarų ginkluotės turėjo, tačiau ne tą, kurios reikėjo. Ta ginkluotė, kurią perduodavo, jį jau buvo nurašyta. Pasak jų, problema ne tik ginkluotė, bet ir pasirengimo gynybai trūkumas. 8 metus gynybos linija buvo kuriama miesto rytuose, o mūsų spaudė iš vakarų, nesitikėjome. Niekas iš mūsų negalėjo patikėti, kad per savaitę užims Melitopolį, Berdianską, visą pietinę pusę nuo Krymo. Tuo metu nebuvome pasiruošę, mūsų valstybė nebuvo pasiruošusi. Bet, kai teko gintis, sako, iki paskutinės akimirkos tikėję, kad apgultis bus pralaužta. Kas kart mums žadėjo 10 dienų. Ir aš vietiniams sakiau, va, 2-3 dienos ateis mūsiškiai. Žadėjau žmonėms ir pats tuo tikėjau. Skaitau ir suprantu, kad mūsiškiai už 180 km ir skaičiuoju, per dieną po 60 km. Tai 3 dienos ir ateis. Negalėjau net pamanyti, kad neteis. Azovo kariai sako, kad Rusijos karių buvo 10 kartų daugiau. Mes pritraukėme dideles jų pajėgas, pradžioje 30 tūkstančių, kai dar buvome mieste. Bet po 3 mėnesių mūšių, kai suprato, kad niekas nepadės, kol dar buvo ryšys, artimiesiems pasakiau, kad tikriausiai negrįšiu ir mano kūno niekas neras. Sergejus ir 2000 karių išgyveno, Azovo vadams nusprendus pasiduoti. Kariauti reikia ne tam, kad mirtum, o tam, kad išgyventum. Mes dėl to ir kariaujame, kad išgyventume, kad išliktų mūsų tauta. Dmitro kilęs iš Mariupolio. Mariupolis dabar asocijuojasi su skausmu. Ir su daugiau nei 10 tūkstančių žuvusių civilių ir griuvėsiai tapę miesto simboliu. Gaila, bet dabar Mariupolis nusirito, net nepasakyčiau, kad iki viduramžių, sakyčiau, 10 amžių atgal. Tad visi 3 Lietuvoje gydomi kariai pasiryžę grįžti į frontą. Mes dar nelaimėjome, o mums labai reikia laimėti. Labai noriu susigražinti gimtąjį namą, esu kilęs iš Mariupolio. Mano namas užgrobtas, sugriautas. Jie atėmė ne tik dalelę mano laisvės, bet ir mano žemę, mano teritoriją, mano šalį ir geriausius draugus. Neturim teisės dabar pasitraukti, sakyti, kad tai ne mano karas, ar aš pavargau. Turime mokytis grįžti į rikiuotę. Ir juokauja, nes sako, juokas kare gelbėja. Pavalgiau, kaip ten jie vadinasi, va, cepelinai ir barščių su grybais, buvo labai skanu. Na viskas, greitai rusai, jums galas, diplomatas grįžta į rikiuotę. Su krašto apsaugos ministru susitikę kariai perdavė Ukrainos vėliavą. Vėliava mums reiškia, kad čia savi, kare įpranti, matai vėliavą, vadinasi saviškį, nematai vėliavos, gali būti pavojus. Ir linkėjimas Lietuvos kariams.
Linkiu, kad kariuomenėje tarnyba suvoktų kaip pašaukimą, o ne kaip profesiją.